Esame prie gargždų karjerą. Sveiki. Išėjom pasivaikščioti. Sekmadienis, labai gražus oras. Žiemiškas oras. -4. Ir va toks miškelis. O ten yra pirtelė. Matau ten toli. Ir dar žvejas yra. Labai gražu. Ramu. Tokia ramybė, taip gražu. Geras polis žmonėms. Трашка, как юта. Gavo ką nors? Čia sniego, ne. Ten gulbės. Čia ir maudytis, o ne lepteliai visi padaryti. Kaip tvarkingai. Vasara tai čia labai gerai. Į verdą. Sodą tai į verdą. Va ir pirtelė. Čia pontoninis, aš taip suprantu, ar jisai stabiliai stovytas. Aš kai jau tai jisai judėjo. Oi, juda rimtai remia. Žmonės vaikšta su vaikais. O, jau iš pirtelės kažkas šoka. Ką?
Nenoriu, nenoriu. Aš matau, bet ta nebijai lūš. Oi, saulė. Kaip gražu. Išlinda saulutė. Žaisti karstyklės visokios. O, ir tinklinį žaisti. Vieta labai gera. Vasarą praleisti puikiai. Karjeras, Gargždų karjeras. Supynės. Gerai padarytos supynės. Visokios karstyklės. Išlipti, pasivaikščioti, pabūti, o čia parašyta Dovilai. O, Dovilai. Aha, kaip gerai sugalvoja. Oi, tėti, nesusuk, sulaužysi. Pasivaikščioti, pabūti. Dar nebuvome čia, dabar pirmą kartą atvažiavom. Labai norėsiu kažką pamatyti naują. Ką?